vienareikšmiškai pirmam kelny per 5 minutės pralošėm varžybas. Nu, tai 17-0 toks rezultatas yra nedovanotinas ir negali būti jokių pasiteisinimų, kad tenais pavargė kažkokie traumuoti ar dar kažkas. Tiesiog reikia išėjus parodyti charakterį, o nebijoti varžovų, nesvarbu su kokiu čia vardu atvažiavo. Ir ta pradžia prasta davė paskui impulsą ir paskui grįžti prieš tokią komandą jau yra labai sunku varžybas. Tris kelinius apylygį žaidėm, o pačios tos pirmos 5 minutės tai nedovanotinas. Labiausiai akcentavot tą prastą pradžią, kiek tai galbūt trūko nusiteikimo šį vakarą jūsų auklėtinio žaidime? Ne, nusiteikimo, kai kurių žmonių baimė yra žaisti ir turbūt čia tame gal, nežinau, įsigando varžovo, gal čia reikia jų klausti. Buvo pora momentų rungtynėse, kuomet atrodė, jog galit grįžti ir bandėt grįžti. Ko pritrūko? Tai tie momentai ir nervuoja, kad reikia grįžti. Kodėl mes negalim nuo pat pradžių žaisti ir viskas būtų normaliai. O turim grįžinėti kažkur, dasivyti, o sakau, stiprią komandą sunku pavyti yra. 26 klaidos šį vakarą. Kokios to pagrindinės priežastys? Nu, tai va, visi tie dalykai. Meistriškumas paspaudė griežčiau. Ir kažkur pasą reikia paduoti, vis kliūnam, ant paso linijos stovi, paliečia tą kamuolį, kažką gudriau reikia sugalvoti, vis nepavyksta mums. Jaunimas nemažai laiko šį vakarą gavo pasireikšti, kiek esat patenkintas jų pasirodymu? Nu, su jaunimu ačiū jiems, kad jie padeda, jie patys turi svarbių varžybų NKL'e, rytoj labai svarbia žaidžia su Vyčiu, tai iš vis jų nenorėjom įtraukti į dvyliktuką, bet gavos tokia situacija, kad yra net 4 žmonės, 2 žmonės su smulkiom traumelėm, 2 su didesnėm, negalėjo šiandien rungtyniauti, tai reikėjo ir juos paimti. Turbūt pagrindiniai tie iškritę žmonės Matas Jogėlą ir Darinas Dors, ar galite plačiau apie tas traumas ir apie jų būklę? Dorsis pasitempęs yra blauzda, vakar pabandė biškį 3 minutės ir vėl paaštrėjo šiek tiek skausmas, bet nebe toks aštrus, tai tikimės kitą savaitę, kad grįžo Jogėlai. Kirkšnį kažkiek pasitempė, tai sakė geriau, bet nerizikavom dar šiandien. Ir pabaigai, treneri, galbūt galit išvelgti kokio nors taip pozityvo šio vakaro rungtynėse? Pozityvo sunku išvelgti, kai pralošiu tokį skirtumą. Aišku, kad tik negatyvas, reikia duoti savo kritikos daugiau. Ačiū, treneri. Pradėjom rungtynės, aišku, idealiai. Tikrai nudaužinėjom jų visas užtvaras, neleidom kamulio priimti ten, kur jie norėjo. Dalinomės kamulio poliume ir ko pasiekoj pabėgome 17-0. Paskui pradėjome šiek tiek žaisti per daug individualiai. Varžovai irgi šiek tiek prabudo. Laimėjo daug begalę tokių niekieno kamolių vadinamų. Ir po truputį pradėjo grįžinėti rungtynės. Per didžią pertrauką apsitarėm ką galime padaryti geriau, nes šiek tiek pradėjom kaltinti vienas kitus, ko solidesnio komanda turėtų išvengti. Ir vėl paskui diktavom savo sąlygas. Džiugu matyti tai, kad visus 4 kėlinius mes išlaikėm juos žemiau negu 20 taškų, tai turbūt ir buvo raktas į pergalę šiandien mūsų gynybą, nes 59 tai atrodo gražiai. Pirmas ketvirtis laimėtas 22-5, kas nutiko antram kelinį, galbūt kiek atsipalaidavot? Pradėjom žaisti po vieną, paprasčiausiai. Pradėjom medžiot galbūt taškus, pradėjom kažkodėl atidavinėti kamuolius varžovių rankas, pradėjom žaisti tą, ką patys norim, kažką pradėjom patys savaip žaisti ir ko mes paprastai nežaidžiam ir nenorim žaisti. Ir to pasiko, išsiderinom labai. Labai išsiderinom ir kažkokie suirzę tapome. Ir Neptūnas, aišku, to pasinaudojo. Buvo pora momentų, kur Neptūnas jau atrodė, gali sugrįžti į rungtynes, kas leido nepaleisti jų iš savo rankų? Vėlgi gynyba. Gynyba šiandien mus laikė, ypač mes gerai atrodėme viens prieš vieną gynyboje. Komandinė gynyba buvo šiek tiek nesusišnekėjimo, bet labai kitas geras skaičius, tai yra 26 klaidos Neptūno. Ir mūsų 15 perimtų kamuolių, tai čia turbūt ir buvo tas didžiulis skirtumas, kuris padarė rungtynės. Paminėjo tą didelį perimtų kamuolių skaičių. Kiek apskritai esat patenkintas savo žaidėjų kovingumu šį vakarą? Sakau, šiek tiek per daug amerikiečių kalnelių. Ir mes, jeigu norime išvengti, mes jeigu norime tapti solidžią komandą ir išvengti būti tokia tarp vidutiniokų, tai mes
mes privalom tokias atkarpas išnaikinti. Puikus pataikymo procentas šį vakarą į žaidimo. Kiek tai jūsų nuopelnas polime, kiek galbūt varžovų prasta gynyba? Nu, nepasakyčiau, pas mus tritaškai yra šiandien 35%, pataikėm tik tai 6%. Baudų vėl mes nemetėm labai daug, bet po krepšių mes turėjom pranašumą ir jį išnaudojom. Ivanas buvo ir dar vienas jo puikios rungtynės. Ant kiek žvėris yra Ivanas? Ivanas turi suprast, kad jisai dominuoja LKL po krepšių ir jisai turi tęsti tenai dominavimą, nes mes turim metikų ir mes turim, mūsų metikai turi išsimest žymiai daugiau metimų. Jeigu mūsų didelis žaidėjas išsimeta daugiausiai tritaškių, tai čia turbūt akmenukas į mano daržą. Jeigu mūsų pagrindiniai metikai išsimeta maksimum 3 tritaškius, tai šitą mes turim problemą išsispręsti. Andrew Gaudeloko puikus pasirodymas šį vakarą turbūt nepakišo kojos ten tą piršto traumą labai. Ne, ten labai mikro traumelė buvo ir jisai alkanas žaidėjas yra, jisai labai motyvuotas žaidėjas yra ir džiaugiamės, kad šiandien jisai sužaidė, bet kaip ir nekartą minėjau, vienas rungtynės vienas žaidėjas patrauks, kitas rungtynės kitas žaidėjas patrauks, to galbūt mes ir esam pavojingi. Apie traumas dar tęsant, Kristianas Kicingas, kokia jo būklė? Nu, tik tai atvažiavus į Klaipėdą paaiškėjo, kad jam šiek tiek sutino kelias, nes paskutinę treniruotę mes darim vakar Vilniuje ir buvo toks kontaktas kelias į kelią, bet manom, kad ten nieko rimto. Ir pabaigai, treneri, 11 pergalių iš eilės BCF Lietuvos krepšinio lygoje. Ar nemanot, kad gali kilti psichologinių kokių nors tai problemų, norint žūtbūt pratesti tą seriją? Faktas, kad kuo toliau, tuo sunkiau eiti kiekvienas rungtynės. Aš pasakyčiau, netgi sunkiau yra eiti su tom komandomis, kurios yra antrame vadinamajame penkete turnyrinės lentelės. Ten nusiteikimo ir motyvacijos reikia ieškoti daugiau ir daugiau. Į tas rungtynės, kur mes einam su vedančiam komandom, ten žaidėjų tikrai nereikia nuteikinėti, jie tiesiog dega. O į tokias rungtynės reikia jau dirbti su savim, bet tą žaidėjai kol kas daro gerai. Ir tą jie parodė rungtynių pradžiai, kaip jie nusiteikė, atvažiavo iš tas rungtynės. Tai pagarba žaidėjams. Ačiū, treneri, ir sėkmės toliau.